Čekijoliai podcastą mes padarysim, tai visiems mūsų pliusams, mūsų 3342 ištikimiausiams žiūrovams ir gerbėjams. Taip pat prieš kiekvieną podcastą mes išskiriam mūsų ryškiausius partnerius, tai yra mūsų BN plus Milašiaus paketo turėtojus. Ir aišku, aš dabar jų nerandu. Aš lygiai taip pat dabar skubu jų ieškoti ir aš, okei, radau. Priminkim, kas yra mūsų ten tie, dabar 9, buvo 10. Taip, tai Mindaugas Vepštas, Sports News LT, Marius Milaševičius su AB Mačiūnai, naujasis Prienų Labas Gas remėjas, Paulius Tinteris, Simonas Plungė Lakeside Holiday Rentals, Game Room LT, Marius UAB Isolita, Justinas Bakas ir Robertas Dapšys. Nu gerai, aš tai pradėsiu nuo to, kad 150 tūkstančių už Giedraitį. Jeigu jis žaidžia Žalgirį kitą sezoną, ir tai yra kokia 3 metų sutartis, man neskamba taip tragiškai, kaip kad jis yra skolinamas kitai komandai, tada dar po metų atsiduria Žalgiryje, kol pripranta, kol įsivažiuoja, nes lygis Eurolygos yra vis tiek mega, lyginant su to, kuris jį bežaistų, ir dar turi dar metelius, tada man tie 150 tūkstančių skamba nelogiškai, jeigu jis yra skolinamas. Jeigu jis lošia ir Žalgiris turi 3 metus savo sudėtį Dovydą Giedraitį, LKL jis, aišku, žais daug, man tada viskas kaip čia ir visai neblogai skamba. Aš tik nežinau, kokios trukmės sutartis su juo bus pasirašyta arba yra pasirašyta. Tai yra 3 metų kontraktas. Jeigu tai yra 3 metų sutartis ir jisai žaidžia jau nuo šito rudens, ką žinau, tai nėra taip blogai. Bet mes suprantam, kad šitas išpirka yra dėl to... Mano reakcija tai buvo grinai tai, kad jis yra skolinamas, tada aš nesuprantu, tikrai. Mūsų šita reakcija buvo dėl to, kad turbūt, kad mes nežinom iš tikro potencialo, ar Dovydas Giedraitis tikrai priaugsta Eurolygos lygį. Aš dabar nesu tikras, okei, viskas, prasiveržimas, krepšinio IQ, tritaškis yra, kaip yra tas potencialas kažką lydyti, bet aš nesu tikras, kad tai yra žaidėjas, kuris tikrai bus Eurolygoje. Mes už didelius talentus 150 tūkstančių Europoje mokame. Dovydas Giedraitis, aš nesu tikras, ar jisai pasiekė savo brandą, bus geresnis žaidėjas už Tomą Dimšą. Ar aš mokėčiau išpirką už potencialų Tomą Dimšą? Ne, nemokėčiau. Čia Žalgiris rizikuoja ir tai daro jie dėl to, kad jisai turi lietuvio pasą. Jeigu tai būtų Latvijos, Estas, Žalgiris nemokėtų 150 tūkstančių. Aš labai tam pritariu. Ir koks yra elitinis... Kas tau yra čia? Va ir studija mūsų tam patokia. Nu, užstringau šitų, nu. Ne į tą gerklę, jie. Atsiprašau. Koks, mano klausimas, koks yra Dovydo Giedraičio elitinis įgūdis? Kuo jisai išsiskiria, būdamas... Šiaip jau 22 metų. Jau, galva. Jau nebe kažkoks jaunas. Galva, okei. Tai ta galva ir buvo, ir tas ankstyvas brendimas ir aukštas IQ buvo tai... Dėl ko jisai jau 16 metų ankailę gerai atrodė, dėl ko jisai išvažiavęs anksti į Ispaniją nepasimetė. Bet anksčiau ir vėliau galva, neužtenka galvos, tu kažką turi turėti daugiau, kažkokį tai elitinį įgūdį. Nu, mes dabar imam tą patį Davidą Sirvydį. Jis turi elitinį metimą, tikrai elitinį. Sakom, kad Giedraitis turi gerą metimą, Sirvydis turi elitinį metimą. Ir Sirvydis turi kūną. Didžiulį kūną šitai pozicijai, ko Dovydas neturi ir net mano manimu, jo kūnas yra per mažas šitai pozicijai, kur net neaišku, ar jisai pirmas, ar jis antras, vėlgi toks, sakyčiau, minusiukas, kad net neaiški jo pozicija. Antru būti jisai per mažas, pirmu jisai lyg ir neturi visų įgūdžių. Jo, jisai projektuojamas kaip antras numeris, bet man irgi atrodo, jo kūnas yra mažesnis už tuos Eurolygoje reikalavimų standartus. Bet vyrukai, bet jam yra tik 21 metai, vat ką tik su jo... 22 bus. Ką tik su jo 21. Rūpiučio 17 dieną. Su jais 22 metai. Nu, ką žinau, normaliai žmogus lipa laiptelis po laiptelio. Okei, elitinis įgūdis, nežinau, ar reikia ten išskirti, kad jis turi kažkokį elitinį, bet pavyzdžiui, man jo elitinis įgūdis yra šalta kraujiškumas. Tikrai, tai yra elitinis įgūdis. Šalta kraujiškumas yra elitinis įgūdis. Prisiminkim, tarkim, finalą su Žalgiriu, ne? Kokiu momentu stojo mesti baudas. Dar tuo metu pilnai 21 bičas. Ramiausių veidų sumeta. Tai yra jo privalumas, bet nelitinis įgūdis. Prisiminkim kelias rungtynės Europos taurėjai, kur, sakykim, lemiamais momentais traukia trajakais ir LKL svarbiose mačiuose su Rytu, irgi pats komentavau ne vieną mačą, kur traukia trajakais. Svarbiausių momentų kurios kala, rungtynės jisai nepataikė trajako? Kala trajakus. Finale?
ir jo pataikymo procentas. Kuris laisvas trajeką metrį nepataikė. Tai čia žinai. Ne, tai, bet jam 29 metai. Jo pataikymo procentas. Aš nesakyčiau, kad yra elitinis įgūdis šaltakraujiškumas. Tai yra geras įgūdis, bet nelitinis įgūdis. Europos tauriai 40% tritaškių pataikymas. LKL 40% be 40 tritaškių pataikymas. Baudos puikiai. Dvitaškių pataikymas solidus. Jis palygint dar mažai atakuoja krepšį, sakykime taip, netokios užduotis buvo bet kabelį. Faktas, kad tai yra geras perspektyvus. Puikus gynyboje, dar va pridėsiu, puikus gynyboje, už ką labai giriamas yra. Žaidėjas, bet man kas dar šito situacijoje nepatinka, kad nu, kur buvo Žalgiris, kai Dovydui Giedraičiui buvo 17 metų, jisai debitavo ant kelderį, ant kelderį pirmajame savo sezone fiksavo 16 naudingumo balų vidurkį. Ir tuomet išvažiavo į Ispaniją. Jeigu Žalgirio skautingas dirbtų nuo pat mažų, nereikėtų dabar mokėti 150 tūkstančių išpirkos. O gal Žalgiris jiems siūlė, gal pasirinko studijantai, žinai, taigi ne vienas lietuvis yra pasirinkęs kitą pusę, tai yra važiuoti į užsienį, važiuoti į Ispaniją. Veličkė irgi į Barsą išvažiavo kažkada. Ne? Ir okei, dabar mes kalbam, kad ateina pas Maksvyčio kviečiamas, bet ką Kazis Maksvytis išaugino iš jaunų žaidėjų? O ką jisai galėjo išauginti? Laurinas jisai... Beliauskas, atsimenam, Neptūnė kaip atrodė. Bet galim prisiminti, kaip atrodė Mindaugas Girdžiūnas Neptūne. Girdžiūnas nebuvo jaunas, nebuvo jaunas žaidėjas. Buvo pakankamai jaunas. Kazys Maksvytis žaidžia su labiau patyrusi žaidėjais, kurių pasitikėjimas yra iš anksčiau atėjęs. Galim prisiminti, kaip prie Kazio atrodė Arnas Butkevičius Klaipėdos Neptūne. Ar Edgaras Ulanovas. Galim prisiminti, kad Kazys Maksvytis apskritai su jaunimu puikiai dirbo. Na, čia nežinau, ar tikrai labai geras argumentas, kad jisai su jaunimu. Juk Kazys ir garsėja. Puikių darbų su jaunimu čia jo ir jaunimo rinktinė klubuose. Jaunimo rinktinė, ne klubuose. Kas į klubuose tikrai yra bet užauginis. Jis neturėjo tokių klubų, kuriame būtų elitinio jaunimėlio. Jis tiesiog netreniravo tokio lygio klubų. Čia, žinai, bus dar vienas naujas iššūkis Kaziui, bet mes jo negalim nuteisti, jis neturėjo progos. Bet su Kaziu, okei, okay, vienas dalykas. Grįžtant prie to paties Dovio. Trusme, aš nenoriu, kad tai skambėtų, kad čia, žinai, dabar ieškai suvarinėjimo kažko, kaip suvaryti šitą jauną bičą, kuris tikrai nėra vertas suvarimo. Bet tiesiog, jeigu yra nustatyta 150 tūkstančių eurų kaina už jį, tada tu vertini per tą prizmę. Taip. Ir automatiškai labai stipriai pakyla kartelė, ko tu iš to žaidėjo tikiesi. Ta prasme, sakau, 105 tūkstančių tai yra ta suma, kurią Žalgiris gavo už Zeką Lydėjį. Kai Zekas Lydėjį po Žalgirio išvyko į Milaną, ne? Sumokėjo išpirką. Mhm. Aš dar biškį Jonai įsiterpsiu, šitą argumentą tavo jau girdėjau, bet euras eurų dabar nebelygus. Infliacija žiauri per tą laiką. Na, sutik. Tai, kas buvo 150 tūkstančių. Bet eurolygui nepakilo kainos žaidėjai. Ne, ne, bet čia, iš Lietuvos čia... perspektyvos žiūrint, tai, kas buvo 150 tūkstančių prieš 4-5 metus, dabar jau yra 200 tūkstančių. Bet Žalgirio biudžetas nedidesnis, negu buvo prieš kelis metus. Na, bet ką, neturi pinigų, bet kainos tai pasikeitė. Žinai, infliacija yra, tavo alga nepadidėjo, tai nereiškia, kad kainos nepasikeitė. Infliacija yra paskutinio pusmečio. Tas kontraktas buvo pasirašinėtas dar seniau. Ten buvo sąlygos nusitytos žymiai seniau. Ta prasme, tai tas Žalgirio padidėjo biudžetas dėl to, kad infliacija? Ne. Tame ir esmė, ta prasme, jam nepalgo, savivaldybė neatėjo ar nepasakė, žiūrėkit, infliacija mes pakeliam jum dabar čia rėmimą. Ar rėmėjai neatėjo, nepasakė infliacija, mes jum daugiau pinigų skirsim. Labai žmonės šituos dalykus sumaišo, žinai, ir sako, infliacija, viskas brangsta, aš irgi dabar turiu kažką daugiau gauti. Bet ar taip yra? Žalgiris negauna daugiau. Išpirkom irgi negali skirti daugiau. Jeigu Dovis dabar žais jau nuo kito sezono Žalgiryje, ar tu nesutinki, kad tada tas sprendimas neskamba prastai? Nes, pavyzdžiui, mano tai reakcija 150 tūkstančių, kaip į absurdą, yra visiškai paremto to, kad jeigu jis skolins. Žinai, kaip... Jeigu jis skolina, tai tada aš nesuprantu to sprendimo, nes tu po trijų sezonų, nelygu kiek pasirašė su juo, jeigu trim metam, tu šiaip ar taip nei iš jo kažką uždirbsi, nei iš jo spėsi kažką ypatingo gauti, nes jis per tuos porą sezonų galbūt tik tai prasiskleis kaip žaidėjas pas tave ir kažkur kitur išvažiuos. Jeigu tu iš karto jį turi, tai tada tikėtina, kad galbūt čia yra investicija jau į tą trečią sezoną, kai jis pas tave pradės žaisti ir duos jau tokią Marijaus Grigonio naudą. Tada aš tą suvokčiau. Kaip reaguojate į atgarsius už Atlanto dėl Valančiūno parodijos LeBronui Jamesui? Matėt? Tai ten daug. Aš tik šiandien sužinojau, tik šiandien pamačiau. Amerikiečiai ten tweetino, ten vieni palaiko Valančiūno pusė, kiti savo, kad tau ten bus šakės kitą sezoną nuo LeBrono, bet... Aš tikiu, kad nemažai žiūrovų net ir nematė, galim parodyti, kaip ten atrodė Valančiūno... Nu tas, kaip tas. Čia gali būti bet kas. Ne, tas, kur tas. Oh shit. Bronius. Le. Bronius.
Yeah, boy! Pasiekėmčio, aš tik šiandien pamačiau. Geras. Tai va, nes mes nebuvom įsidėję. Buvom įsidėję. Buvom? Taip. Ai, nu tai okei, tai gal aš vienas nemačiau. Nu bet pažiūrėkit dar kartą. Ir po to Valančiūną ir paklausė, buvo jo stovykloje apie tą parodiją, ar ten kaip reaguoja, sako, tai jeigu žmogus neturi jumoro, tai jau ne pas mane reikia kreiptis. Šiandien žiūrėjau, bijau sumaišyti laidos pavadinimą, atrodo Skipas ir Šenonas, taip? Jo, ten dugnas, ten dugnas. Bet gerai kapojasi amerikietiškas ten, rėkimas, vienas ant kito. Ten dugnas, ta prasme, Skip Bayless tai yra šiaip, jis yra pagarsėjęs Lebrono heiteris. Jis ant to karjerą pasidarė. Jis ant to visiškai karjerą pasidarė. Jis juodaodis toje poroje, taip? Ne, baltas. Baltas. Okay. Skipas yra baltas, jo. Taip. Tai jisai anksčiau, Skipas buvo ESPN'e su Steveniai Smithu, jie vat ginčydavos irgi baltas ir juodas, žinai, vienas prieš kitą ir ten taip toliau. Tai Skipas, jis kurti gali, jisai ant Lebrono dės, vels, taip toliau. Ir to pačiu aukštins kitų, žinai. Koks Durantas geras, pažiūrėk, Durantas tai padaro, Lebronas niekada taip nepadarytų. Tai jo čia buvo. O, žiūrėkit, JV šaipusi iš Lebrono, o iš MJ niekas niekada gyvenime nėra pasišaipę, žinai. Ta prasme tokie... Nu, man ten, tai patiko ten, jo kitas argumentas. Ten dugnas. Jisai sako, Šenonas, tamsiaodis jų poroj, sako, aš, ką sako, ir atkirpo vaizdelius, kaip Lebronas gaidino JV tipo ir kaip JV verkdavo, neva, sako, kas čia verksnys, nes JV neva rodo, kad Lebronas yra verksnys. Žiūrėk vaizdelis, buzzerbiterį įmetė Lebronas, pažiūrėk, kur JV ir apibraukė jį, žinai, grafikoje skrituliukų, žiūrėk, nusisukęs, verkė visą kitką, žinai. To kolegos Skipo komentaras. O paskutinės rungtynės, sako reguliariam sezone, per ketvirtą kelį Lebronas įmetė 2 taškus, JV 9. Tokie argumentai, tipo, kad maždaug, tai aš galvoju, ką aš čia norėjau pasakyti, kad JV geresnis už Lebroną. Arba toks ginčas buvo. Karolis Žemaitis, ar pastarėjai jaunimo pasirodymai jau reiškia, kad Lietuvos vyrų krepšinio sistema yra tvari ir neš rezultatus artimiausius 10 metų? Ar visgi dar anksti hypintis? Kaip mūsų jaunimo dinamika atrodo lyginant su kitomis šalimis? Ir prie to paties Ignas Jurgelevičius, kaip vertinat Lietuvos krepšinio mokyklų darbą turint omenyje ir pastaruosius pasiekimus ir visą kritiką, kad neskiriama daug dėmesio individualiam meistriškumui. Jau apie tai kalbėta, bet gal kokie pokyčiai matosi. Kaip kalba patys mokyklų treneriai? Apie berniukus kalba, kadangi su mergaitėmis ten visai atskira tema. Tai va, tai čia galima kelis dalis jo atsakyti, tai reikia pasakyti, kad dabar, kur Lietuvos rinktinė žaidžia, jos žaidžia pagal dvi skirtingas metodikas. U17 vaikai ir žemiau yra jau tie, kurie ruošiami grinai, kur skiriamas dėmesys individualiam meistriškumui. Ir Rolandas Radvila dar, kai buvo federacijoje, buvo įvesta MKL taisyklė, kad iki tam tikro amžiaus negalima žaisti su užtvarėlėm, negalima zoninės gynybos, negalima pick and rollų, skatinant individualų meistriškumą. Kas yra aukščiau, kur žaidė U20, dabar U18, žais buvo dar pagal seną metodiką ruošiami. Palabla. Iki 17 metų. Ne, buvo laikas, kad tos kartos dabar 2005 metų gimimo, jie jau augo pagal tą naują metodiką. Nuo mažų dienų. Augo. Taip. Ir dabar, va, ką mes matėme, tai jau yra tos naujos metodikos vaisiai. Va, šita rinktinė viens prieš vieną krepšinio pagrindų taip. Treniruota. Taip. Daugiausia. O dabar U20, kad jie dar auga pagal seną metodiką, kur viskas leidžiama, užtvaros leidžiama, pick and roll, į poziciją skirstoma. Ta nauja metodika, jinai neskirsti pozicijas, bet kiek aš girdėjau ateinant į naujai valdžiai, kad vėl viską norima sugražinti, jokių draudimų nebūtų, viskas, kad grįžtume prie tos senos metodikos, kur komandinis krepšinis ir panašiai. Aš nežinau, kaip ar kažkas dabar buvo pakeista kardinaliai MKL, bet kiek kalbėjau su treneriais, tai tų didžiųjų sporto mokyklų treneriai buvo labai patenkinta ta naujaja metodika, kur neleidžiama užtvarų. O tie provincijų treneriai, jie kaip tik labiau norėjo grįžti prie tų senų, kad viskas leidžiama, kad ten galėtų žaisti vienas žaidėjas, visus ten kėlinius vos nepraktiškai ir ant to. Tai nežinau, ar kažkas buvo pakeičiama, bet šita valdžia sakė, kad mes nenorim, kad būtų tiek draudimų, kiek čia jų buvo privesta prie senos federacijos. Tai sakė, kad viens prieš vieną tas individualus krepšinis. Sako, reikia mokėti atsirinkti, kadangi tai sukelia problemų tiek arbitrams, kaip reikia fiksuoti tas taisyklės, tiek tarp trenerių vyksta ginčiai, kad čia to negalima ir taip ir prasideda užsikūrė. Bet šiaip didžioji dalis trenerių, tų didžiųjų sporto mokyklų buvo labai už tą naują metodiką, pagal kurią užaugo ta U17, dabar U16, matome, 100 taškų triuškina visus. Tai kaip bus dabar, yra aišku? Nežinau, dabar neklausiu, ar kažkas pasikeitė, nes tie perėjimai dar šį rudenį, kai pasikeitė
pats valdymas MKL juos atskiria nuo federacijos, tai viskas dar buvo palikta pagal tą senos federacijos tvarką. O kaip pasara bus, nežinau. Mhm. O šiaip grįžtant prie jaunimo rinktinės, tai sako Karolis labai konkretų klausimą, kaip mūsų, ar visgi per anksti haipintis, ar šitie rezultatai reiškia, kad 10 metų turėsim gerą situaciją su vyrų krepšiniu. Aš kaip pažiūriu, koks jaunimėlis pas mus yra, kiek turi potencialą, na, tas pats Brazdeikis 23 metai, ne? Bet tu paėmi daugiau jaunų žmonių. Ne, tu paimi, nu, tikrai gerus užsiauginom. Igną Brazdeikį, Matą Buzelį. Nu, sistema mūsų veikia visgi. Ne. Nu, tai... nu, akivaizdu, kad kažką gerai darom Lietuvoje. Gerai, bet yra... Domantas Sabonis. Yra ir be jų, nu, tai yra ir tas pats Deividas Sirvydis. Mūsų produktas, mūsų. Yra Mantas Rupštavičius. Potencialas. Yra ponas Augustas Marčiulionis. Mūsų produktas, mūsų. Yra Ąžuolas Tubelis. Mūsų produktas, mūsų. Yra Einaras Tubutis. Mūsų produktas, mūsų. Mūsų mokesčių mokėtojų produktas. Nu, negali visai taip visada sukalti visko, žinai. Aš matau labai daug šviesaus jaunimo apskritai. Na, aš nežinau, kas turi atsitikti, kad Lietuvos krepšinis turėtų problemų. Nu, aš nežinau, mes galim klikti, verkti, kiek norim. Čia net serbai pradėjo su Pešičium prieš akį daužyti galvą į sieną. Aš galvoju, seneli, tu biškiai atsitokėk, tu pažiūrėk, kokie pas tave krepšininkai, koks pas tave jaunimėlis, pas tave buvo gerai ir bus. Nu, yra tokių šalių, kaip mes ir serbai, kur visada būsim top 10 pasaulyje. Aš nežinau, kas mums turi atsitikti. Futbolo federacija turi pradėti vadovauti mūsų krepšiniui. Tada galbūt būtų problemų. Bet čia mes čia verkiam, o Vnuš Brazdeikis droš kaip Kleiza, pavyzdžiui. Nu, nieks negali paneigti. Čia vis tiek yra didžiulė intriga. Vienas geras krepšininkas, mes matėm, ką gali Slovenijos rinktinė su vienu geru žaidėju. Kaip tai keičia, kaip tai gerina visus kitus, jeigu jisai viens ant vieno krepšinį su... Aš nelyginu Dončičiaus ir Brazdeikio. Aš jau klausau. Bet aš turiu menį, jeigu mes nežinom jo potencialo, jisai rinko po 21 tašką G lygui. Na, jeigu atvažiuotų toks amerikietis, renkantis po 21 tašką ir turėjęs beje neblogų grajų ir NBA praeitą sezoną, jeigu toks amerikietis atvažiuotų, mes sakytume, jop šikmat, paėmėm grandą, jie, yeah, fainai, va čia tai drošim Europą. O čia vis dėlto atvaro 23 metų bičas, kuris jau rinktiniai parodė, kad turi didžiulę potencialą greitai adaptuotis prie europietiško krepšinio, kuris turi galvą, kuris ir papasuoti gali, ir paustinti gali, ir ginasi neblogai, ir kūną turi gerą, nu, absoliučiai Eurolygos potencialo krepšininkas. Ir dar super jaunas, turi metimuką, jam tas artimesnis trajekas, matėm, labai patogus yra, gerai svaido, da daro su pasimėgavimu, kilnoja rankutės, pasitikėjimo daugiausiai, žinai. Tai gal mes turim žmogų Žalgiryje, kuris užkamšys visus tuos dalykus ir paskui mes sėdėsim, karpysim ausytim ir sakysim, nu bleka, kaip ta Žalgiris čia tokį paėmė, kur niekas nepastebėjo. Nu gali būti tai. Čia, man čia yra didžiausia intriga per daug laiko Žalgirį. Pagaliau yra potencialus kažkoks įdomus žmogus, o ne tai, kaip ten jau žinom, ką gali tikėtis. Man apskritai, kas labai patinka su šitu Žalgiriu,